Treneri, puikių rungtynių pabaiga, tačiau jos neužteko. Paklausiu iš kitos pusės, kas nutikdavo tose prastose atkarpose, kad komanda paleisdavo į priekį varžovus? Galbūt trūko tokio agresyvumo. Aš įsivaizduoju, kad žaidėme išvykoje varžybas, čempionų lygos. Tokia, aš jaučiu pagal save, kad po kelionių nėra gera nuotaika, nėra gera fizinė padėtis, bet aišku, norėjom, kad taip žaistų, kaip žaidė pabaigą ir pradžią, kad taip žaistų, bet tos energijos labiausiai turi. Energijos tokie, va dabar kalbėjom, ilgai ir žaidėjas, kažkokie tokie lėti sprendimai, ne taip buvom kalbėję. Nu, jis taip sako, nelabai kaip jaučiausi. Tai belieka pasveikinti Vytautą su pergale, jie kovėsi, jie buvo stipresni, gana gerai pataikė visi žmonės, nekalbu apie Dėlininkaitį. O savo komandą irgi galiu pasidžiaugti, kad jie vyrai nenuleido rankų. Ir jau ne pirmas rungtynės, kad grįžtam į rungtynės, gal per didelis skirtumas buvo, tai nespėjom sugrįžti. Ar toks varžovų lyderio Dėlininkaičio pasirodymas buvo netikėtumas, ar kažko buvo galima tikėtis? Ne, nebuvo. Nebuvo, aišku, nesitikėjau, kad ten visus metimus sumes, kaip po dviejų kelinukų buvo, kad 100% viską pataikė, bet čia yra metikas, čia taip ir kalbėjom, bet reikia dar turėti tokį žmogų, kuris tą suprastų, kad apsikabintų ir nieko nepaleistų. Tai čia... Treneri, kada sulauksite sugrįžtančio Gyčio Sirutavičiaus rikiuotę? Čia reikia medicinos klausti. Mūsų kineziterapeutės nelabai linksmas naujienos, bet ką darysi, toks gyvenimas.